Oko turėjo kelis dabar gerus pasirodymus, taip kad po truputį įsivažiuoja šis į Kėdainius grįžęs centras. O čia Tarmanas paliekamas laisvas, niekas prie jo neprieina ir McNeilo gynybos. Tikras komandos lyderis. Regimantas Miniotas išsigydė sveikatos problemas, kurios įperskojo praėjus sezono, o dabar. Tik kokybiškai rodo ir praėjusios savaitės rezultatas. Tikra pirtį užkūrė Kauno Žalgirių namuose. Čia geras Žemaičio perdėjimas ir Miniota dar du taškai. Auskas tai, kas vyksta ant parketo. Na, stabdo tempą, bet Miniotas prieš jį išsikeitęs. Bandys atakuoti Estas. Aplenkė Miniotą, bet koks blogas sprendimas. Perdėjimas tiesiai. Pasirodo Lovrė Bašičius. Kažkiek tiek žaidimų, tiek savo išvaizdą primenantis Milošą Teodosičių, bet žanga vėluoja Igno Vaitkaus pagalba. Hendofas labai daug pikenrolų Kestučio Kemzūro žaidime. Čia Žemaičio fantastiškas perdėjimas, greitai skirstamas kamuolys. Žemaitis prieš Bašičių vėl kabinamas kamuolys Mikovulu ir Žemaitis toliau skirsto vieną rezultatyvų perdėjimo po kito. Gynyboje niekas neveikia Gedimino Petrausko komandoje. Žemaitis jau atlikęs tris rezultatyvus perdėjimus, dabar jis perima kamuolį, Bašičius klysta. Eigirdas Žukauskas, du taškai ir pražanga, labai gerai pasisiūlė namų darbai. Ir rasti būdų pelnyti taškus su pražanga. Dainas Eigirdas Žukauskas, jis stiprią ranką, nepataiko, Gagičius toliau karaliauja, Kariniauskas atgal. Iškevičius, puikiai proga, iš toli, Adas Iškevičius, trys taškai. Čia vėl namų darbai, šešonės linijos labai kilnėt toli labai nubėgti, nors atrodė, kad kontroliuoja absoliučiai rungtynės. Nuo pirmųjų minučių Wolves, čia Adas Iškevičius, trys taškai. Klaida gynyboje, 4 sekundės, tikrai buvo šalia žingsnių. Po lengvo starto Wolves. Kariniausko aštrus perdėjimas į kraštą, Berucka, trys taškai, Arnas Berucka rankos į viršų. Su rankų ranka su Berucka. Miškevičius. Ir vėl Berucka, antras tolimas šūvis paėliui. Ir vėl labai greitai viskas keičiasi, matome, turi daug. Prašė erdvės, atkamalys jau kitoje pusėje. Vėl Berucka, karštos, Arnas Berucka, 37-23. Toks yra Wolves rezultatas. Taip. Jurgensas suspaudžiamas kampe. Klaida. Ir čia vėl spaudimas pasiteisina, Kariniauskas pelno taškus iš pakrepčio. Miškevičius, Mekovulu. Į kraštą ekstra perdėjimas Vitalijus Kozys, pamintas per traukėlės ir jis tikslus. Elyje, tritaškis ASG. Sulaimonas taip pat grįžo. Dabar Jurgensas atlieka labai spėjamą perdėjimą. Mažiau nei 3 minutės sužaidė. Kozys, pagailė ekstra perdėjimo Žemaičiui, bet nebereikalo. Antrasis Vitalijaus. Man nėra lengva jam. Po tokio gero praėjusio sezono visai kitoks vaizdas. Šio sezono starte, čia dar vienas tritaškis. Veržimas, situacijos vertinimas, pritrauktos pagalbos ir tarp. Sulaimonas. Vėl po Žemaičio perdėjimo. Labai kol kas viskas gražu. Čia vietos. 5 sekundės, Sulaimonas išvestas metimui, bet nu, negalima taip gintis. Po išsimetimų tiek erdvių. Sulaimonas niškiams, kad antroje mačio pusėje dar būtų galima pabandyti kovoti bent dėl sugrįžimo į rungtynės, bet atgal gauna tritaškį Regimantas Miniotas. Nu, prieš du su Vaitkumi. Keliačius greitai rolino, bet čia štai toks Mekovulų stogas iš niekur. Atrodo, parbėga. Sulaimonas, štai niekur neskuba, Žemaitis jam proga atsidaryti, 3 taškai ir Kristupas Žemaitis. Gynyba 5 prieš 4, stabdo ataką, Tarmanas,
Vienas prieš vieną, įveikia Keliačiaus gynybą. Du taškai ir pražanga. Įsimetamas kamuolys, Adas Juškevičius netikslus. Bet čia kokia klaida, Watermanas atkovojęs kamuolį, jį atiduoda, Watermanas. Vinį šį sezoną kol renka po 11 nulygumo balų. 10,7 taško, čia puikus Kariniausko perdavimas ir galiausiai Džordžio Gagičius atsidaro savo taškų sąskaitą. Labai gražus Vaido Kariniausko perdavimas. Puikiai. Klausimas, ar atvyks naujokas, ar neatvyks, ar tiesiog laukiama Taylor'o sugrįžimo, kuris turėtų tapti tuo klijuojančiu žaidėju iš trečios pozicijos. Čia gerai nueina kamuolys, Vaidas Kariniauskas. Ir Miškevičius. Mekovulų. Į kraštą geras perdavimas. Kariniauskas pagaliau jisai pataiko iš toli. Laimėjimas buvo patirtas Panevėžyje. Tuo metu Kėdainiškiams tai būtų jau 7-oji nesėkmė. Termanas po krepšio vėl nuvedamas gerai. Gagičius vis dėlto yra atakuotinas centras. Bando bent jau garbingai sukovoti iki galo Kėdainiškiai, bet visus bandymus. Regimantas Minutas dar pasiruošęs grįžti ant parketo. Džordžio Gagičius, jo šortrolas, juda kamuolys, Termanas, 3 taškai. Gražus trikampis, bet to išpildyti nepavyksta, kaip pavyko Vilkam pirmoje rungtynių pusėje. Vinį pameta kamuolį, Žemaitis bėga į priekį. Gražu, čia tikrai. Ir 2 minuto taškai iš pokrepšio. Iki šiandien Vilkams. Nors tempas įspūdingas buvo per pirmus du kėlinius, 57 taškai. Arnas Beručka primena visiems.